kaimo kelias, kaimo keliukas. So Lithuanian village road. Sveiki. Today's lesson is outside. Today we are going somewhere. We are going to drive. I'm going to drive. Aš vairuosiu. Aš vairuosiu mašiną. I'm going to drive a car. Aš vairuosiu mašiną. Automobilis. Vairuosiu automobilį. I'm going to drive a car. Automobilis, it's a car. And we used to say mašina as well. Mašina. Automobilis and mašina. And today's lesson will be about driving in a village or driving outside the city, outside the town. Vairuotojas, it's a driver. Driver, vairuotojas. Vairuotojas, aš esu vairuotojas. I'm a driver. Čia yra mašinos raktas. Mašinos raktas. The car key. Vairuosiu automobilį. Turiu raktą. I have a key. Vairuosiu. Vairuosiu automobilį. Vairuosiu. It's a future tense. I'm going to drive a car. Let's go in. Aš vairuoju. Aš vairuoju. I'm driving. Aš važiuoju. I'm going. Važiuoti. To go by car. Važiuoju. Važiuoju per kaimą. Važiuoju per kaimą. I'm going through the village. And as you can see, there are fields. It's a countryside. Kaimas, it's a countryside. Actually, literally, kaimas is a village. Fields, laukai. Asfaltas, it's a tarmac. Can you see the tarmac? Ar matote asfaltą? Asfaltas, tarmac. Asfaltuotas kelias, it's a tarmac road. Kelias yra geras. Kelias, it's a road. If we have a small road where is no tarmac, we call it žvirkelis. Žvirkelis. Žvyras, it's a gravel. Žvirkelis, it's a road without tarmac. Mes važiuojame į miestą. We are going to town. Mes grįžtame iš miesto. We are coming back from town. Grįžtame iš miesto. We are coming back from town. Kelias yra geras. Kelias yra geras. Kelias yra asfaltuotas. The road is good and the road is tarmac road. Pagrindinis kelias, the main road. Pagrindinis kelias, the main road. Kaimas, it's a village. Gyvenvietė. Gyvenvietė, it's kind of settlement. Gyvenvietė. Važiuoju per mišką. I'm going through the forest. Važiuoju per laukus. I'm going through fields. Degalinė. Degalinė, it's a fuel station. Degalinė.
Kuras, it's a fuel. Benzinas, it's petrol. Dieselinis kuras, it's a diesel. Dieselinis kuras. Autobusų stotelė. Autobusų stotelė, it's a bus stop. Kelio ženklas, it's a road sign. Kelio ženklas. Geras kelias, good road. Blogas kelias, bad road. Važiuojame nuo kalno. Važiuojame nuo kalno, we are going downhill. Važiuojame nuo kalno. O dabar, and now, važiuojame į kalną. Važiuojame į kalną. We are going uphill. Autobusų stotelė. It's a bus stop, autobusų stotelė. Elektros stulpai. Elektros stulpai, it's electricity poles. EISMAS, it's a traffic. EISMAS. Didelis eismas, it's a big traffic, intensive traffic, didelis eismas. Mažas eismas, it's a small traffic. Laukai, fields, miškai, forests. Kaimiškos vietovės, it's a plural. Kaimiška vietovė, it's a countryside. Greitis 50 km per valandą. Speed limit, greitis, it's speed, 50 km per valandą, 50 km per hour. Važiuok lėčiau, go slower. Važiuok lėčiau. Go slower. Stabdyk. Stop. Stop. It's stop. Stabdyk. Stop the car. Stabdyk mašiną. Stabdyk automobilį. Mažink greitį. Slow down. Mažink greitį. Važiuok greičiau. Go faster. Važiuok greitai, go fast. Važiuok kuo greičiau, go as fast as you can. Važiuok kuo greičiau. Važiuok greičiau, go faster. Važiuok kuo greičiau, go as fast as you can. Važiuok labai lėtai, go very slow. Šis kelias yra naujas. This road is new. Važiuok tiesiai, go straight. Suk į dešinę, suk į dešinę, turn right. Suk į kairę, turn left. It's informal. Sukite į dešinę, sukite į kairę. Žiedas. Žiedas is roundabout. Važiuojame žiedu. Išsukame iš žiedo. We are leaving roundabout. Žiedas, it's a ring. Ring or roundabout. Važiuojame tiltu. We are going on a bridge. Tiltas, it's a bridge. Reikia važiuoti saugiai, kad nebūtų avarijų. We need to go safe, to drive safe, that to avoid accidents. Avarija, it's an accident. Avarija. Eismo įvykis, it's an accident.
eismo įvykis, it's a road accident. And we say avarija. Avarija, an accident. Nėra sankryžų. Sankryža, it's a crossroad. Crossroad. Nėra sankryžų, there is no crossroads. Kryžius, it's a cross. Sankryža, crossroad. And now I will teach you some more traffic signs, which we cannot see here. Pedestrian crossing, pėsčiųjų perėja. Traffic jam is kamštis. Kamštis is like a blockage. If we have a heavy traffic, we can say labai judrus eismas or labai intensyvus eismas. Stop. In Lithuanian we call stop. To stop it's sustoti. Geležinkelio pervaža. It's a train crossing sign. Kelias is a road. Geležis it's iron. So geležinkelis it's a railway. Vienpusis eismas. It's a one-way traffic, one-way street. Maksimalus leistinas greitis, maximum speed allowed. Kelio darbai, roadworks. Mokykla, it's school. Apylanka. Apylanka, it's deter. Parkuotis, draudžiama. Parking not allowed. Greitkelis, it's a highway, motorway. Įvažiavimas į greitkelį. Entrance to the highway. Išvažiavimas iš greitkelio. Highway exit. Dešinė. Dešinė. It's right. Right side. Right hand side. Dešinė. Kairė. Left. Pažvelkite į dešinę. O pažiūrėkite į dešinę. Look at the right. Dešinėje, at the right side, at the right hand side, matote žalius laukus. Dešinėje matote žalius laukus. O on the right you can see green fields. O dabar mišką. Matome mišką. We can see the forest. Pažvelkite į kairę. Look to the left. Kairėje taip pat miškas. There is a forest on the left side as well. Kairėje taip pat miškas. Taip pat as well. Taip, vairuotojas yra labai geras. The driver is very good. Vairuotojas vairuoja saugiai. The driver drives safe. Safely. Todėl keleiviai jaučiasi saugiai. And because of that, passengers, they feel safe as well. Keleiviai jaučiasi saugiai. Jaustis to feel. Literally, it would be to feel yourself. Jaustis. It's a reflexive verb. Jausti, to feel. Jaustis, to feel. Means I feel. Kelionėje svarbiausia gera nuotaika. Kelionėje svarbiausia gera nuotaika. When you travel, the most important thing is the good mood. Gera nuotaika. Mano nuotaika gera. I'm in a good mood. Literally, mano nuotaika gera. My mood is good. Mano nuotaika gera. Kelias geras, neslidus. The road is good, not slippery. Slidus, it's slippery. Neslidus, not slippery. I hope you are enjoying our ride.
Tikiuosi, jums patinka ši kelionė. Tikiuosi, jums patinka. I hope you like ši kelionė. You like this journey. Please like, share, comment and subscribe. Iki kito karto. Iki. Vairuokite saugiai. Drive safe.